gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda, bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas, vienas laukia ne karys, bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau. Vaizdelis. Metas. Pro duris išėjęs miega. Medžiotojas paukščio. Meco darbas. Žiurkė parsinešęs kažkokį pelę. Nu, kelitus. Einu pažiūrėt, kaip ten tas paukštukas. Kaip jis ten gyvena. Vakar palikau. Lietaus kiek. Duoda. Nu, ką čia turim? Gyvas dar. Gyvas dar čia jis. Jis mato net. Nebėra. Paukštuko. Nu. Išskrido ir išskrido. Nu, tikėkime, kad išskrido tas paukštukas, kurį vakar iš katino atėmiau. Paskaičiau internete. Pasirodo ten nykštukas, pats mažiausias Europos paukštukas. Patelė pagal ant geltoną dėmę ant galvos. Nu, tai va, labai naudingi. Daug kenkėjų iš spygliuočių medžių, kur sukalizdus naikina. Tai gal, sakau, gerą darbą padariau. Nu, aš čia nesigiriu, nesididžiuoju, taip, kaip čia dabar pasakyti. Nu, katiną nuskriaudžiau. Tai vat ir mislijų, ar tas, kur ten viršui sėdi. Nu, nebūtinai viršui, bet kuris ten sėdi, tas, kuris mums visus čia sukūrė, sutvėrė, ar kaip pavadinsi. Ar irgi kartais neištėsė kokio nors, bent jau savo mažoje pirštelio, kad išgelbėtų vieną iš mūsų, vat kaip tą mažiuką paukštuką, kad atimtų čia iš kokio nors sisteminio katino gniaužto. Na, tokie pamyslėjimai.